Taip, Audriu, pirmiausia, jau įvyko pirmasis pusfinalis, kokie įspūdžiai apie jį ir pačius pasirodymus ir scenografiją? Tiesą pasakius, aš pasižiūrėjęs pirmą pusfinalį, galvojau, kad mes ten visai neblogai atrodysime. Vadinasi, jis nebuvo labai įspūdingas, bet jau tavo akimis. Tiesą pasakius, aš tikėjausi šio to daugiau. Ką mes turime omeny? Na, labai daug pasirodymų, kur tiesiog vienas artistas stovi liūdnai scenoje, dainuoja lyrinę baladę, po trečios tu pradedi galvoti, ar čia vis dar pati daina, ta pati daina, ar jau kita. Daug kas labai žavisi savimi ir save patys rodo tame didžiuliame LED ekrane. Taip kad kažkaip labai jau vienodos tos mintys ir kūrybinės idėjos šiais metais. Bent jau man taip kol kas pasirodė. Daug kas pastebėjo, kad labai mažai įvairių dekoracijų ir scenų rekvizito. Ar yra kažkokių priežasčių, dėl kurių jų čia mažėja? Aš išvelgčiau paprastą žemišką dalyką – pinigus. Nes norint, kad rekvizitas patektų į sceną tavo pasirodymo metu, jam yra labai daug saugos reikalavimų, įvairių sertifikatų, buvo nedegus, saugus, nebirus, nedužus. Ir panašiai, tada tam, kad jis laiku būtų čia, jau balandžio mėnesį juos reikia atgabenti. Vadinasi, reikia mokėti už sandėliavimą, reikia mokėti už transportavimą, o konkursui pasibaigus, tai vakar atėjo laiškas, kad 12 valandą sekmadienį, jau turi būti visas rekvizitas išvežtas iš arenos. Tai yra nepigu, atsivežti kokį nors ten didžiulį ratą ar kitą daiktą yra tikrai nepigu. Ar nustebino ko nors pirmojo pusfinalio rezultatai? Mane asmeniškai tai nustebino, gal greičiau nuliūdino tai, kad nepateko Islandai ir Latvijai, bet tai čia tiesiog mano tokia asmeninė emocija, nes mes labai gerai sutarėme su šių šalių delegacijų vadovais ir man tiesiog žmogiškai už juos yra apmaudu. Latvijai beje ir muzikaliai nustebino, kad jie nepateko. Aš galvau, kad jie bus irgi pirmam pusfinalyje toksai šviežias gurkšnis ir tuo savo tokiu drastiškumu ir patiks didžiai žiūrovų daliai. Na, deja, aš gal tikrai nesireikėjau ten pamatyti Kipro, bet Eurovizija yra Eurovizija. Lietuvos laukia lemiama kova jau ketvirtadienį, antrajame pusfinalyje, trečiadienis šiandien yra pirmoji generalinė repeticija. Kokios yra grupės narių nuotaikos? Aš džiaugiuosi, grupės narių nuotaikos yra tikrai geros. Suprantama, yra jaudulys, yra tas nervukas tempėlė lengva. Bet taip ir turi būti. Juk aš jau kartoju tą patį, kad jeigu jie lipdami į tokią sceną nesijaudintų, tai jiems su galva būtų negerai. Tai jaudulys sceninis yra ir priešstartinis drebulys yra, bet tai labai normalu ir sveika. Pamačius ir kitas dainas, nes aš manau, kad jau teko girdėti kūrinius, kurias skambės antrajame pusfinalyje, aišku, visiems Lietuvoje įdomu, na, ko mes galim tikėtis ir kokios mūsų galimybės šiame pusfinalyje. Ar jis mums lengvas, ar jis bus mums sunkus, sudėtingas? Ir... Žinant, kad tik pusė šalių patenka, tai tikrai jisai nebus lengvas, o labai norėtųsi, kad ketvirtadienį mūsų kelias čia nesibaigtų, norėtųsi dar padirbėti scenoje iki šeštadienio, taigi patekti į finalą. Žodžiu, nuotaikos optimistinės. Žinoma, visada, kiekvienais metais. Ukrainoje jau sklando daug visokiausių šnekų apie pačią Euroviziją, jos organizavimo ypatumus, apie didžiulius biudžetus ir taip toliau. Koks įspūdis žvelgiant į Euroviziją ir tai, kaip jinai jos organizuota šiais metais? Manau, tai, ką mato televizijos žiūrovas, yra viskas gerai. Mes galime ginčytis dėl to gražu, negražu, čia jau nuo kiekvieno skonio priklauso. Techninė pusė yra organizuota puikiai, šviesos, garsas, scena. Na, mes vakar klausėme čia irgi pirmasis keletą dainų, kiek sutrikę, nes keistai skambėjo, aš netgi skaičiau komentarus Lietuvoje, kad ką LRT transliuoja, tai galiu tarsi pasakyti, LRT ką gavo, tai ir ištransliavo. Iš tikrųjų, netgi čia viešbutyje sėdėdami mes traukėme pečiais per kokias pirmas keturias dainas, tai iš tikrųjų buvo kažkas neiškaus, bet jie jokių pranešimų kol kas nėra. Tai tas dalykas, o jau kaip čia veikia Ukrainos organizacinė pusė, tai žinot, kažkaip gal negražu čia būtų kalbėti apie šeimininkus. Negerai, bet įpročio atsakyti į laiškus per dieną dvi ar netgi tris, jie tikrai neturi. Pakalbėkime vis dėlto apie šią temą, kuri Lietuvoje dabar yra pasklidusi. Žmonės labai domisi grupės Fused Mark, anglų kalbos sugebėjimas ir taip toliau, pasklido įvairiausių netgi video įrašų. Na, kaip galėtum pakomentuoti šitas, sakykime taip, tam tikrus priekaištus, kurie galbūt sklinda šitos grupės adresu? Na, žinot, pats gi labai teisingai pasakėjai. Dima Bilantė mokėjo pasakyti Love, Peace, Balalaika ir vis vieną laimėjo Euroviziją. Tai jau čia vienas labai geras atsakymas. Pasižiūrėkime į italą.
jisai demonstratyviai kalba itališkai ir ne todėl, kad labai norėtų populiarinti italų kalbą, todėl, kad tiesiog nemoka angliškai. Tiesiog nemoka ir nebando, ir su tuo visi susitaikė ir viskas gerai. O kokį jau paskui iš tų pastangų pasakyti kažką angliškai, video sukala tas pats Vividblogs arba kitas interneto portalas, tai čia, manau, jau grinai priklauso nuo klausiančiųjų ir kalbinančiųjų santykio. Grupės nuotaikos tai ten sugadino, jie apskritai mažai seka internetą. Tik ne, jie seka internetą, negaliu pasakyti, kad jie jo neseka, bet, na, kadangi nėra maži vaikai, tai aš labai džiaugiuosi, kad jie moka atsirinkti. Ir paskutinis klausimas, be jokios abejonės mūsų visų favoritų yra grupė Fusemark, bet įsivaizduokime, kad reikėtų dar pasirinkti kokį nors kitą favoritą. Daug kas susižavėjo Portugalų, prognozuojamų pergalę ir italų. Jeigu Audrių Giržadui reikėtų pasakyti, na, už šitą aš balsuočiau, jeigu jau reikėtų už kažkurį. Aš tikrai pabalsuosiu ir už Portugalą, ir už italą. Vien todėl, kad tai nėra tie tokie vaškiniai kenai kaip švedas, pavyzdžiui, ar didžiakrūtės gražios merginos, kurios dainuoja apie bet ką.